Art deko šio laikinėme mene. Deivis Slavinskas. Nuo Lietuvos iki Londono. Nuo Londono iki Indijos. Beveik 10 metų svetur ir daugiau nei 20 personalinių bei grupinių parodų Lietuvoje ir Europoje. Susipažinkite. Kaunietis menininkas Deivis Slavinskas. Apsilankykime jo studijoje. Aš pirmiausia susigalvoju, kokios man reikia muzikos. Tai irgi labai labai svarbus momentas. Nes tapybai galva, sąmonė turi būti švariausia. Aš iš karto nešoku tapyti, aš paprastai pamedituoju, pamastau, pagalvoju ir ko aš noriu. Pirmieji teptuko potėpiai ir spalvų pasirinkimas. Menininkui svarbiausia – harmonija. Esu komplikuotas žmogus, kuris ištisai ieško ir kurio svarbiausias klausimas gyvenimo prasmė ir apskritai viskas galų gale susiveda į menus ir į dailę. Nu va, visai gražiai pilka. Gal kiek tamsoka, bet paskui kūrinio pabaigoje tai galima lesiruoti. Nuolatinės įkvėpimo paieškos ir priešingybių derinimas. Deivio Slavinsko darbuose susijungia ekspresionizmas ir grafikos detalės. Atgimsta užmirštas ir šiandien vis labiau populiarėjantis art deko. Tai tarpukario stilius, pabrėžiantis detalių fragmentiškumą, formos paprastumą ir modernumą. Pavyzdžiui, čia vienas iš art deko būtų gal naujo art deko pavyzdžių. Jis atrodo ir chaotiškai, ir harmoningai, nes čia yra labai daug dinamizmo. Tai vėlgi, vienas iš elementų, kur man nepaprastai yra svarbus, yra ne tik kompozicija, bet ir dinamika kūrinio. Vienas iš punktų, kaip aš matau save kaip dailininką, tai yra būtų kaip sodas ir sodininkas. Tai yra augalai patys auga, tai vat kaip kūrinys turi savo norus, savo valią, savo teisės ir tu leidi jiem aukti, tu skatini, bet tuo pačiu, lygiai kaip sodė, tu kažką apkarpai, tu kažką persodini. Menininkui tapyba tarsi meditacija teptuku, bet svarbiausia nuotaika. Deivio Slavinsko kūriniuose ji jaukiai lietuviška. Kaunas tuo labai dėkinga vieta gyventi, nes yra labai labai daug gražių spalvų, atspalvių, labai gražių ir pilkų, ir ryškesnių spalvų, kurios nėra tokios ryškios, tai aš netgi dažnai eidamas gatve, stengiuosi įsižiūrėti į man labai labai patikusias spalvas ir paskui tai naudoju savo kūriniuose. Su plačiu teptuku labai smagu dirbti, nes būna labai netikėti deriniai, kai tu maišai iš karto ant drobės, nes dalį teptuko pamirkai į vieną spalvytę, dalį į kitą, po truputį eina į tą pusę, kur norėtųsi. Nuo laiptų, kur veda nuo mano studijos iki Laisvės alėjos, matosi labai gražiai Žaliakalnis ir Prisikėlimo bazilika. Ir Prisikėlimo bazilika yra nepaprastai gražiai jos architektūra. Jinai yra suprojektuota, lyg būtų vargono klavišai. Ir bazilika kartu su žydru dangum, jo gyliu, kartu su Žaliakalnio ta chaotiškos darnos kompozicija man susivedė į muziką, vizualinę, struktūrinę muziką. Realiai, be abejonės, aš ieškau to, kas Kaune skamba, man skamba. Ir būna labai džiugu, kai tu randi, arba kartais būna tu randi, bet nežinai, kad radai, ir praeina kažkiek laiko, kol tai susiguli galvoje ir supranti, o, čia skamba. Gegužės mėnesį atidaryta Deivio Slavinsko tapybos darbų paroda naujasis Art Deco Kaunas. Autoriaus teigimu, tai simbolinė dovana miestui, jo gimimo dienos proga. Trumpas, bet labai smagus pasivaikščiojimas po Kauną, kur tu eini pro paveikslą ir tu matai tam tikrą detalę, pro kurią tu galbūt praeini kasdien gyvendamas Kaune, bet iš tikrųjų pavaizduota paveikslė, ji gauna jau kitą prasmę. Ir atrinkęs tam tikras detales, jisai komponuoja tam tikrą vaizdą ir pasirinkdamas tokius sudėtingus, gana spalvinius sprendimus, sukuria
išpildo tas tokias kompozicijas, kur atsispindi visa Kauno esmė. Kaunas skamba, bet reikia žiūrėti atidžiai. Jis pakilėjime ir jis eina į naują savo auksinį amžių, nes žmonės atgauna savigarbą, iš naujo pradeda mylėti Kauną, restauruoja, saugoja, myli tai, kas yra, visą paveldą, nes be istorijos tu nesi asmenybė, nesi tauta. Ir visa tai susiveda su geranoriškumu ir savo vertės pajautimu į tai, kad Kaunas labai intensyviai gražėja. Deivio Slavinsko tapybos darbų paroda galerijoje Aukso pjūvis veiks iki birželio pabaigos.